Reikia kameros ten, kur elektros nėra. Turime Reolink. Tai yra autonominė kamera, kur yra pakraudama, dedam SIM kortelę ir turime stebėjimą ten, kur mes galbūt iki šiol daryti to negalėjom. Tačiau Reolink kamerų yra daugiau. Tikrai daugiau negu tik ta standartinė, mums gerai žinoma, tokia kamera su silikoniniu, tokiu vat kamufliažiniu įdėklu. Taip pat, gal ne visi žinojo, bet medžiotojai puikiai žino šitą modelį kamufliažinį. Šiek tiek skiriasi. Kojytė balta, kojytė iš karto kamufliažinė. Taip pat yra valdomos kameros, yra ir kamufliažinė versija. Yra raiškų skirtingų, beje, 5 megapikselių arba 8 megapikselių. Ir dauguma rinktųsi 8 megapikselių raišką. Tačiau atminkit, kad kuo daugiau raiškos, tuo tamsiau naktį kamera mato. Dėl to 5 megapikselių kamera naktyje matys šviesiau negu 8 megapikselių. Nu ir viena iš tokių įdomesnių kamerų, būtent šita kamera, jinai turi dvi kameras. Kam to reikia? Įprastai kamera mato daugmaž 100 laipsnių matymo kampu. Nu panašiai, vat, kaip aš dabar telefonu filmuoju. Tai yra kameros matymo vaizdas, bet jeigu mums yra judesys iš šono vieno ar kito, mes to vaizdo nematom. Taip kad šita kamera turi platų matymo kampą, turi dvi kameras ir viena stebi vieną pusę, kita stebi į kitą pusę. Bendroje sumoje turim 180 laipsnių matymo kampą. Turim PIR jutiklį, taip pat jisai yra plataus apimties plačios, taip pat jisai pažadina kamerą iš bet kurios pusės. Taip kad jeigu mes ar medžioklėje, ar statybose, ar kažkur norim stebėti plačiai, šita vat kamera bus skirta būtent jums. Tačiau, jeigu jūsų objekte yra tokia situacija, kad mums reikia turėti detalumą ir tolumoje, pakalbėsime apie šią kamerą. Šita kamera turi du objektyvus. Vienas objektyvas filmuoja plačiai, kitas filmuoja siaurai. Iškart daromi du įrašai. Čia ant dėžutės puikiai rodoma yra. Vienas filmuoja plačiai, matom visą savo kempingą, stovyklavietę. Bet detalumo ten tolumoje trūksta. Kita kamera, kitas objektyvas filmuoja iškart siaurai. Mato siaurą matymo kampą, tačiau matom detaliai. Taip kad atlieka iškart du įrašus. Taip kad jeigu mums reikia kameros, kuri turi ir detalumą didesnį, galim pasižiūrėti kažką toliau detaliai. Čia modelis tas, kurio reikia. Šiaip didoka kamera. Palyginus su viena labai didelė baterija pas šitą kamerą. Taip kad jeigu reikia mirytis, norite įsirinkti tinkamai, užsukit, galite pasidaryti aplinkos nuotraukų. Jeigu norite žinoti visas kainas, einat mūsų puslapį gpsmeistras.lt, pasirenkame apsaugos kameros, pasirenkame toliau bevėlės kameros, pasirenkam 4G kameros su SIM, užsiverčiam puslapį, galim išsifiltruoti kameras pagal norimus poreikius, ar kainos, ar gamintojas, šiuo atveju Reolinkas. Ir galime atsirankyti kameras tas, kurias mes galbūt norime pirkti. Beje, kol kas dar vyksta puiki akcija. Šita akcija tik pas mus yra vykdoma. Perkat vieną tokią kamerą su baterija, o antrą bateriją gauna dovanų nemokamai. Akcija dar ilgai netruks, naudokitės progą, kol yra, nes tikrai labai geras pasiūlymas, kurio vėliau mes pasiūlyti nebegalėsim net prie geriausių norų. Jei turit klausimų, klauskit, rašykit, užsukit, galėsim pakalbėti plačiau.